Sveiki, gerbėmėjai, smagu matyti jūs čia gausiai susirinkusius ir šiandien pakalbėsime apie universalaus interjero spalvas. Su kuo matomės pirmą kartą, mes atstovavome Lietuvoje pasaulinį dažų ir dangų gamintoją AkzoNobel. Lietuvoje jūs galite pažinti pagal šiuos prekinius ženklus. Ir iš tiesų tema, kurią organizatoriai sugalvojo šiai konferencijai, iš pradžių atrodė gana paprasta. Pradėjom galvoti, pasirodė ne, tada nutarėm paklausti šio laikinių technologijų, va kolegė paklausė, gavom atsakymą, supratom, kad geriau būtume iš viso neklausę, nes viskas dar labiau tapo sudėtingiau. Tai tiesiog pradėjome tada žvalgytis aplinkui ir ieškoti, o kurgi galim pamatyti universalumą, neradom nieko geresnio kaip gamta, su savo spalvomis, kur principė ta pati vieta gali paros bėgiai atrodyti visiškai skirtingai ir būti tuo pačiu ta pati, jau nekabalt apie metų laikus. Ir mes patys turbūt apie tai net nepagalvojom, bet labai dažnai naudojamės gamtos universalumu ir jeigu norime pamastyti, pabūti ramiai, miškas su savo rimtimi yra tikrai puiki vieta tam. Jeigu norime persikrauti, ieškome kažko ekstremalaus, o kartais norisi tiesiog ramiai ten ant šilto smėlio, po šiltą saulę, apie nieko negalvoti. Tai vėlgi visa tai yra gamta ir mes irgi stengiamės turbūt tuos pojūčius, kuriuos jaučiame gamtoje, atsinešti ir į savo aplinką ir kaip tą padaryti, kaip padėti spalvomis tai padaryti, apie tai pakalbėsime netrukus, nemažiau svarbi yra ir kita funkcija, taip kaip mes tomis spalvomis aprengsime savo aplinką, tai yra kokiomis priemonėmis mes tai padarysime. Iš tiesų, praeitų metų konferencijoje mes gana nemažai lietėme spalvų psichologijos dalį ir gal šį kartą norėtume tik tai atkreipti dėmesį tiesiog į tokius pagrindinius aspektus, į ką siūlytume atkreipti dėmesį, kada yra rengiami interjerai ir pradėtume nuo simbolinio poveikio, kas yra nepaprastai svarbu ir ypač kada dirbame daugia kultūrėje erdvėje kažkokie, tai pavyzdžiui, paprastas pavyzdys balta ir juoda spalva. Ir jeigu mes čia pas mus vakarų kultūroje baltą spalvą pripažįstame kaip kažko pradžią, ne, mes ir šiandien pradėjom nuo balto lapo, kaip kažką tyro švaraus, tai Kinijoje tai yra pabaiga. Tai yra mirties spalva, tai yra gedulo spalva. Ir visiškai atvirkščiai tradicinė juoda gedulo spalva vakarų kultūroje pas kiniečius yra sveikatos spalva, gėrio spalva. Jeigu raudona spalva mus sustabdys, įspės, be abejo pažadins aistrą kartais, tai bent kokiu atveju mes su tą spalva interjere elgsimės gana taip rezervuotai, ne? Tai pavyzdžiui, kiniečiai, jie elgsis labai laisvai, kadangi tai yra tradicinė interjero spalva ir tai ne laimė nešanti spalva Kinijoje. Tai vat tik tai keli pavyzdžiai, kaip skirtingose kultūrose gali būti skirtingai interpretuojamos spalvos, be abejo viskas priklauso nuo konteksto, bet į tą reiktų atkreipti dėmesį. Be abejo, šiltos, šaltos spalvos energizuoja, suteikia raminamą poveikį, tai yra emocinis poveikis. Kultūrinis derinimas, vėlgi grįžtant prie tos daugia kultūrinės erdvės ir jeigu toj pačioj Indijoje šios ryškios geltonos, oranžinės, alyvinės spalvos keliauja tame pačiame intensyvume ir į interjerą, tai vadinkim šiauriau esančiose šalyse, galbūt tai galima būtų pritaikyti ir mums, apie tai dar pakalbėsim, naudojamos, kad ir
panašios, bet kur kas švelnesnių atspalvių naudojami tonai. Na ir kaip be universalių spalvų arba neutralių spalvų, tai balta, pilka, čia tos vadinamos neutralios spalvos, jos vis tik tai plačiaja prasme daugelyje šalių bus suprantamos kaip universalios ir sukurs iš tiesų taikų interjerą. Taigi, spalvų psichologija tikrai galingas įrankis kurti interjerams ir čia greit šoka kažkaip skaidrės. Ir jeigu žvelgiant į šiuos aspektus, apie kuriuos mes pakalbėjome apie įvairias spalvius ir įvairių lypius ir daug ką reiškiančius, čia šioje vietoj noriu šiek tiek pakalbėti apie mus. Kaip mes visą tai įgyvendiname mūsų interjeruose, mūsų tai yra Lietuvos interjeruose. Ir vėlgi čia grįžtant į praeitus metus, mes rodėme populiariausias spalvas, kuriomis tonavo savo sadolin dažus mūsų dažų pirkėjai. Kadangi tų dažų parduodama litrais šeši ženkliai skaičiai, tai manome, kad galima daryti šiokias tokias išvadas. Tai mes rinkomės štai tokias įvairias spalvas pernai metais. Kaip situacija keitėsi šiemet, galiu pasakyti, keitėsi. Jinai tikrai pasikeitė. Mes, kaip pavadin, mes tapome dar pastovesni turbūt. Tai čia ta linksmoji dalis. Be abejo, nenugalima yra, kaip čia vaizdžiau pasakius, Lietuvos pilkoji, galbūt tai yra keturios dalis baltos ir viena jodos, jeigu tokia labai jau paprasta receptūra. Tai jo. Be abejo, pilka spalva tai yra elegancija, tai yra balansas, taip, tai yra solidumas. Bet šioje vietoje mes neturėtume pamiršti, kad pilka spalva gali reikšti ir kontrolę, gali reikšti ir niurumą, gali reikšti ir depresiją. Ir šiuo atveju, kalbant, va, grįžtant apie ką kalbėjom, kuo mes aprengiam savo namus, kada išrinkam spalvas, taip, tai mes patys savo rūbą galim pakeisti labai greitai čia. Ta prasme, priklausomai nuo nuotaikos, nuo aplinkos. Interjerusgi kūrėme ne vieniem metam iš tikrųjų įprastai ir, jo, tai, na čia šiaip, pamastymu. Gerai, judam toliau, o toliau pas mus tema yra sadolin 2024 metų spalva. To pačiu pristatytami ir šią spalvą pakalbėsime, kaip mes matom ir koks mūsų galbūt universalaus interjero, spalvų naudojimas universaliame interjere, taip pavadinkime. Taigi jau daugiau kaip 20 metų yra vykdomas Color Futures projektas. Mūsų kūrybos direktorė pasaulinios etikos centro Helen Van Gent suburia ekspertus iš viso pasaulio, iš įvairių šalių ir jie iš tiesų diskutuoja, kalba, atsineša iš kiekvienas iš savo šalies, kas jam yra svarbu, ko tikisi to krašto gyventojai, ko jie nori, kaip jie nori gyventi ateinančiais metais. Po to mūsų estetikos centro komanda kartu su ekspertais išrenka metų spalvą ir sukuria kolekcijas ir įstabias istorijas įprasminant šias kolekcijas. Ir kągi išrinko mūsų pasaulinės etikos centro komandai ir ekspertai 2024 metams jums pristatau.
Sadolin 2024 metų spalvas with embrace, tai turbūt geriausias pasirinkimas norint įkūnyti apgaubimą, kurį gali suteikti mūsų namai. Tai labai subtili spalva, minkšta, šilta ir patikėkit, labai įdomiai keičia save, kintant apšvietimui ir daro, kad ir pačiam minimalistiniam interjere, paprasčiausiam interjere. Tendencijos, kurias išskyrė mūsų ekspertai ir kurios vyrauja dabar tarp žmonių, tai visų pirma yra priklausimo siekis. Ir žinot, jeigu taip giliau pagalvojus, priklausimas, jisai iš vienos pusės tarsi toks nelabai priklausomas. Visi daugiau nori būti nepriklausomais. Bet iš tikrųjų mes nuo pat savo gimimo kažkam priklausome savo šeimai, savo bendruomeniai, savo dirbame savo kažkokiose tai darbovietėse ir panašiai ir panašiai. Ir tas priklausimas, jisai padeda žmogui jaustis tvirčiau ir jis padeda tapti stipresniam iš tikrųjų. Ir šioj vietoj, kas labai įdomu, kalbant apie mūsų namus, mes visada galvojame, kad namai priklauso mums, taip. O pažvelkime iš kitos pusės, o gal mes priklausome savo namams? O gal mes galime padaryti tuos namus tokius, kurie mus priimtų, apgaubtų, mus palydėtų išeinant, reikalui esant, pradžiugintų ar nuramintų? Tai pirma tendencija yra priklausimo siekis, apie tai papasako šiltų spalvų istorija. Be abejo, visi norime surasti vietą, kur pabūti ramiai, kur galėtumėm pamastyti, padaryti pauzę ir tą siekį įgyvendins ramių spalvų istoriją. Naigi ir, vadinkim, čia be abejo klasikiniai kiekvieno žmogaus turbūt norai ir kaipgi be džiaugsmo ir ta mums padės sukurti nuotaiką keliančių spalvų istoriją su moderniais pasteliniais tonais. Taigi apie šias kolekcijas trumpai. Šiltų spalvų istorija, tai spalvos akmens dirbožemio smėlio surinktos iš įvairių pasaulio šalių jos, bet jos lengvai atpažįstamos ir, jeigu matot, nuo švelniai rožinės iki tamsiai violetinės, tarsi kaip vakaro dangus pereina visas šias spalvas ir labai puikiai atrodo dienos apšvietime ir sukuria tokią šildančią iš tikrųjų erdvę mūsų erdvėje, kurioje yra naudojamos. Ramių spalvų istorija nuo šalavijo žalios iki jūros mėlynos spalvos. Na, tai Helen Vangent gali sugalvoti tokius poetiškus pavadinimus savo kuriamom kolekcijom. Ir tai ta vieta, kaip kalbėjom apie pauzę, tai būtent ta vieta, kur galima padaryti pauzę, pasvajoti, nusiraminti ir vėsesni tonai įgalina tai pajusti, plus tai, ką atnešame iš gamtos medžio detalės, kamšiamedžio ir vilnos, tai vėlgi suteikia erdvėj šiek tiek autentiškumo. Na ir pakelių spalvų istorija, tai ryškesnės, bet ne per daug įžūlios, vadinkim taip, alyvinės geltonos spalvos, jos sukuria tokią džiaugsmingą atmosferą, kur jausimės pakilėti ir tikrai rasime priežasčių toje aplinkoje pasidžiaugti ir būti energingesniais. Taigi, apžvelgiame trumpai mūsų metų spalvą ir tris kolekcijas ir sukurkime namus tikrai tokius, kurie mus pasitiks, sušildys, nuramins, kuriuose galėsime pasidžiaugti. Ir mūsų manimu galbūt tai ir būtų spalvų universaliame interjere panaudojimo receptas. Galbūt kažkokios vienos vietos
ir universalios spalvos mes neturime, bet visa visuma mums tą galėtų suteikti. Tai tiek apie metų spalvą, žymiai daugiau interjerų aprašymų su spalvų kodais ir su, taip, ir su, su istorijomis jūs galite rasti mūsų metų spalvos knygoje vieta, kuriai priklausote. Kol aš čia kalbu, tas QR kodas, žinokit, veikia. Jūs galite nusiskanuoti, išsisaugoti ir jūs nukreips tiesiai į knygą. Tas, kas neskanuoja, galbūt galite nusifotografuoti ir adresą ir jį surinkti ir taip pat tą knygą ras. O dar ką norėjome paliesti, tai būtent įgyvendinimą ir, kaip kalbėjome, tą rūbą, medžiagą, kurią aprengsime mūsų spalvomis mūsų namus. Kalbant apie šiuos 5 stiprius prekės ženklus, jie įgalina nudažyti praktiškai kiekvieną paviršių, kurį turime savo aplinkoje. Šiuo atveju mes pasirinkome Sadolini Zikir dažų seriją. Vėlgi, atliepdami temai šiek tiek universalumo, kad tai yra universalu. Kas juos apjungia, tai stiklinė technologija, kurie daro paviršius nudažytus šiais dažais labai atspariais ir labai lengvai prižiūrimais. Pradėkime nuo vyriausio šio šeimos nario jau keletą metų rinkoje ir mėgstamo produkto, tai nešvarumus atstumintis Zikir stiklinė dažai. Kaip tai veikia, kaip tai atrodo, patinėje dalyje jūs dabar pamatysite, kaip skyšiai papuolę ant sienos tiesiog subėga į mažus lašelius ir nuteka. Jeigu kažkas ir lieka, tai labai lengvai nusivalo. Tai galina padaryti vaškas, kuris yra šių dažų sudėtyje. Tai, žinokit, tikrai labai gerai užsirekomendavo tuose gyvenamosiuose erdvėse, kur ir auga augintiniai, kur maži vaikai, koridoriai, vaikų kambariai, bendros patalpos, tikrai labai lengvai prižiūrimi tos patalpos ir tikrai labai, labai geras produktas šiai vietai. Sekantis produktas, kaip jau sufleruoja pavadinimas, yra skirtas virtuviai ir voniai. Op. Tai ne pasaulio pabaiga. Jokių šansų dėmėms su Sadolin Izikija dažais. Sadolin, let's color. Tai būtent taip lengvai jūs nuvalysite nuo sienų įprastai sunkiai valomas riebalų dėmes, pomidorų padažą, šokoladą, netgi makijažą, vyną raudoną. Plius, ką norėčiau akcentuoti, šie dažai turi prieš pelėsinių priedų, kurie neleidžia veistis mikroorganizmam ir tai yra, jos daro ypatingai tinkamais vonių kambariams ir kaip vienas iš panaudojimų, naudojant mūsų siūlomą sistemą, jais galime dažyti dušo kabino vidinės sieneles. Ta prasme, tikrai rasti visiškai naujus sprendimus vonios interjere, nenaudojant plytelių. Tai labai irgi ypatingai geras ir gerai užsirekomendavęs produktas. Ir paskutinis šios šeimos narys, tai medžio ir metalui skirti dažai, brėžimam atsparus riebalam, piršto antspaudams. Jie buvo testuoti ir pripažinti tinkamais naudoti vaikų baldams, vaikų žaislams. Jais galima dažyti įvairius, atnaujinti baldus, sutanavus norimą spalvą kažkokias interjero detales, taip pat galima dažyti ir lauke esančius
medinius ir metalinius objektus. Taigi, ši draugija tikrai jūsų nenuvils, jūsų klientai tikrai minės gerų žodžių projekto autorius, ne tik tai už puikius spalvinius sprendimus, bet ir už jų įgyvendinimą, kadangi šie dažai tarnaus ilgai ir bus labai lengvai prižiūrimi. Ir va tas velniukštis tikrai nesidžiaugia papuolęs ant šių dažų. Matot, ten toks. Va. Ir tiesiog primenu, kad mūsų spalvas galite pasirinkti Sadolin Visualizer programėlę, kurią rasite mobilių telefonų parduotuvėse. Spalvų kortelės, kurių stendai irgi daugelyje prekybos vietų, unikali Sadolin Ambiance spalvų kolekcija ir spalvų testeriai, su jais labai patogu išbandyti norimą spalvą interjere, kuris planuojamas atnaujinti ar įrengti, tiesiog parsinešant norimus variantus ir čia pat padažant ir įvertinant. Na va, tiek norėjom papasakoti šiandien. Ne, dar neikit pirmin. Rašykite mums, sekite mus. Ar tie šventės, linkiu jums jų spalvingų visų pirma, kad kalėdų seniai būtų dosnus. Kągi, bendraukime, kurkime kartu ir ačiū jums.